Labą dieną. Ši mano nedidelė paskaita parengta pranešimo skaityto Dailės akademijos dailėtyros institute konferencijoje pagrindu. Konferencija buvo apie kaukę ir veidą. Ir ieškodama tai konferencijai temos, užkliuvau už tokių anksčiau mano niekad dėmesį nepatraukusių objektų, būtent drožinėtų 17 amžiaus pradžios durų, kurios puošė Kretingos bažnyčią. Ir dėl to turinio, koks man dabar klostosi mano šitame tyrime, esu dėkinga Marijai Matušakaitei, turbūt daugiausiai padariusiai dėl barokinių skulptūrų, drožybos ir kitų objektų žinomumo autoriai. Tai skaitydama jos knygą radau tokias įžvalgas. Ji rašo, kad reikėtų atkreipti dėmesį į pačias portretinės hermas tose duryse, kurio pačioje remiančias kiekvieną koloną. Jos turėtų vaizduoti fundatoriaus sūnų Jeronimą Joną Chryzostomą, dukterį Oną Scholastiką ir žentą Joną Stanislovą Sapiegą. Mane tas toks panašybių priskyrimas toms hermos, tokiam herminiam atvaizdams, kurie, man atrodė, tokios tiesiog bendrybės, paskatino mane imtis dekonstrukcijos, kaip mokslininkė sukonstravo tokią žinią. Jie ir kitose duryse, tose, kur matėte, vedančiose į zakristiją, taip pat įžvelgia, kad tos originalios vyra ir moterį vaizduojančios hermos, jos turi etmono Karolio Chodkevičiaus ir jo žmonos bruožų. Ir taip pat labai individualūs tokie netipiniai veidai puošia ir choro drožybos stales, kurių fragmentus apačioje matote. Tai imantis tos vadinamos dekonstrukcijos, dar reikia padaryti tokią, žodžiu, ekskursą į dabartinę šių objektų situaciją. Duris buvo 2007 metais restauruotas ir jos dabar visiškai kitaip atrodo, negu kad anksčiau jūsų matytose Matušakaitės knygoje Baltų lankų išleisto 98 metais publikuotose nuotraukose, kur jos padengtos tokia, na, tokia gana storų dažų sluoksnių ir tas sluoksnis suteikia tokio kontrastingumo. Dabar nebeliko to dažų sluoksnio, bet kaip teigia restauratoriai, to autentiško sluoksnio jie ir neradė, jis tik buvo rastas viršutinėje dalyje. Ir koks dabar čia toks empirinis tų durų aprašymas pateikiamas, tai kad jos tos durys turi tokią, nu, iš esmės skirtingą architektoniką. Aš daugiau analizuoju šitas pagrindinio įėjimo duris, jos yra didžiulės, virš 4 metrų ant 3 beveik, dviverės ir šilgai dalyjamos 3 vertikalių. Durių varčios pagamintos iš storų plačių ąžuolo lentų. Nugarinėje pusėje sujungtų skersinėmis medinėmis juostomis ir kalvių darbo metalinėmis konstrukcijomis. Kiekvieną varčią palaiko 3 masyvūs galingi vyrai ir tos durų paviršius papuoštas reljefiniais medienos, žodžiu, liepos medienos drožiniais.
Svarbu tai, man pavyzdžiui, ganėtinai nauja, kad pats pagrindas tų durų yra ąžuolas, o tie visi drožiniai, jie mediniais kaištais smulkiais pritvirtinti ir jie yra iš kitos medienos, būtent iš liepos, nes liepa minkštesnis medis ir geriau ją drožinėti. Ir vis jau Marija Matušakaitė pastebėjo ir restauratoriai savo straipsnėje, kad tos ertmės, kurios yra centrinėje dalyje, matote tokios te raidės pavidalo, jos tikrai turėjo būti, ten turėjo būti kažkokie vaizdai, turėjo būti paveikslai. Tai tos ertmės yra tuštumas, kurios galima sakyti, toks yra tų durų buvusio vaizdo branduoliai, yra buvę branduoliai, dabar yra tuštumos. Ir lyginant tarpusavį tos du objektus, tai matyti kai kurie pasikartojantys elementai. Tai tos liepsnojančios su liūtų galvutės apatinėje cokolinėje dalyje ir tie tokie rožančiai, Matušakaitės tiesiog vadindami karoliai, kurie jungia apsupa herminės figūras pagrindinių durų apatinėje dalyje ir zakristijos durų visas tas, žodžiu, atraminės antropomorfinės figūras dekoruoja, perkišti tie rožinio motyvai į tokias manieristinės metalą imituojančias kilpas. Ir taip pat kartojasi pumpuro arba gėlės motyvas. Ir grįžtant prie mūsų tokio tikslo arba kaip ką mes čia norime daryti, tai rekonstravusi, kaip Matušakaitė priejo tų išvadų savo žinių, aš pati bandysiu aiškintis, kaip funkcionuoja ir ką reiškia antropomorfinis atvaizdas utilitaraus daikto, tokio kaip duris, dekoro sistemoje. Ir neturiu aš kuo daugiau remtis, tik tai tais bendraisiais tokiais 16 amžiaus pabaigos, 17 amžiaus pradžios asmens reprezentavimo principais. Ir klausiu, ar visgi įmanu tokį bendrinį veidą tipą, tokį savitą modelį naudojamą įvairiose vaizdinėse sistemose, tapatinti su konkretaus asmens atvaizdu, o gal visgi tai yra konkrečių žmonių, konkrečių asmenų atvaizdais. Ir kuo ta tapatybė gali būti argumentuojama, ar vien tik panašybė. Ir tokiu būdu kvestionuosime tą asmenų identifikaciją, remiantis antropomorfinio panašumo principu, atskleidžiant negrynų arba hibridinių reprezentacijų, kaip savitų personų raiškos pobūdį ir paskirtį architektoninėje struktūroje. Na ir šiam tikslui tai pabandysiu tą empirinę medžiagą sieti su žinoma faktografija ir pritraukti tokių žodžių, pritraukti proginės ir pritraukti literatūros kontekstus, būtent Chodkevičiui skirtų tos politinės poezijos ir laidotuvinių pamokslų tekstus. Pabandysiu su jais kontekstualizuoti, kaip kitos reprezentacijos, kitą reprezentaciją atstovaujančius kūrinius su būtent šiom durim. Tai pirmas tas mano uždavinys dabar vykdomas, bandant suprasti, kaip konstruojasi ta durų ikonografinės identifikacijos analizė. Na, Jonas Karolis Chodkevičius, tai turbūt iškiliausia 17 amžiaus pradžios asmenybė,
nepaprastai sėkmingas karvedys. Jisai to garsaus Jono Chodkevičiaus, kuris važiavo į Liubliną ir buvo lyderis, žodžiu, visos lietuviškos delegacijos sūnus. Mokėsi Bavarijos universitetuose, Padujoje taip pat ir Vilniaus universitete, buvo pastebėtas jau paties Stepono Batoro savo studijų laikais. Eruditas puikus, diplomatas, na ir jam labai sekėsi karyboj. Jisai labiausiai išgarsėjo Salaspilio mūšyje, kur buvo pasiekta triuškinanti pergalė prieš Švedijos karaliaus Karolio IX vadovaujamą kariuomenę. Na ir paskutinis jo irgi labai, labai garsi pergalė ties Chotinu, kur jisai ir praktiškai mūšio laukė ir mirė, nu, kaip sakoma, nuo pervargimo. Jam sekėsi, kaip ir pamokslininkai pabrėžė, ir gyvenime, jis buvo labai turtingas, ir turtinga jo buvo žmona. Mažiau sėkminga klostėsi jo sėkmė vaikų atžvilgiu, jeigu taip galima pasakyti. Vienas mažas vaikelis mirė, augino sūnų, kuris mirė 15 beros ar 16 metų, Jonas Krizostomas, o dukra Scholastika mirė jauna, jau ištekėjusi už Sapiegos. Sapiega jai kalbėjo parašyti testamentą kelis metus prieš mirtį. Ir jau paskui, žodžiu, visas Kretingos valdos, dvarai ir pati ta bažnyčia pateko į Sapiegų rankas. Beje, dar paties Chodkevičiaus brolis ir pusbrolis jie bandė teisme užginčyti tą visą turto perėjimą Sapiegom, bet Varšuvos Seimas patvirtino, kad viskas yra teisėta, žmona užrašė vyrui turtą ir jisai jį gavo ir viskas čia teisinga. Tai čia tas žentas, kuris, anot Matušakaitės, ir pavaizduotas vienoje iš tų hermų. Tačiau grįžtant prie pačios bažnyčios, tai viena tokių svarbiausių Chodkevičių fundatorių, ją fundavo ir pats Karolis, ir jo žmona Sofija Chodkevičienė iš Mieleckių, užrašė savo testamentą gausų Bernardinų vienuoliams. Ten visas tas testamentas yra likęs ir dabar yra Vrublevskių bibliotekoje, ir ten yra gan išsamus didžiulis tekstas ir labai smulkiai visa ta fundacija surašyta. Ir visa ta seka buvo tokia, kad pradžioj Sofijos testamentas, paskui oficiali fundacija, ir 19 metais jau pastatydinta bažnyčia konsekravo kaip tik 19 metų Liepos 7, tai jau rytoj jubiliejus išeina, žemaičių vyskupas Stanislavas Kiška. Tačiau Marija Matušakaitė teigia, kad tos durys jau buvo pagamintos 20 metais, nes Sofija Chodkevičiūtė vedė, žodžiu, ištekėjo už Sapiegos 20 metais, ir tada jau jisai tampa tokiu legaliu šeimos nariu, ir tada viena iš tų hermų gali būti pavaizduotas pats žentas. Reiškia, taip manoma, kad šitas ūsuotas vyras yra žentas, vidurie pati Sofija, o šone tas miręs Jonas Krizostomas. Ir dėl to pačios durys irgi sukurtos po 20 metų, nors bažnyčias konsekruota 19. Tai čia toks atsiranda jau tokio dėl tos
sąsojos, noro susijęti su konkrečiais asmenim, pradeda truputį tos datos viena kitai lik ir prieštarauti. Archyvinių šaltinių yra labai nedaug išlikę, yra kažkiek Krokuvoje pačių Bernardinų kronika, tie tokie duomenys apie pajamas, ta prasme, Bernardinų išleidžiamas sąskaitas įvairias, kuriuose figuruoja Tomo Kasparo kaip statytojo vardas. Ir daugiau tokių žinių, nors pakankamai tyrinėtas objektas, galima sakyti, nėra. Čia dar svarbu paminėti, kad pati bažnyčia buvo sumanyta kaip šeimos mauzoliejus ir tik pastačius bažnyčią, jau čia buvo mūrinė, pradžioje buvo medinė pastatyta, perkelti jau Jono Chryzostomo Chodkevičiaus palaikai, paskui jau pačios Chodkevičienės Sofijos. Ir dar vienas toks, čia jau pats Sapiega, dar įspūdinga tai, ir mane tas dar kažkaip paskatino tyrinėti šitą objektą, kaip pamačiau, kaip lengvai pradeda cirkuliuoti tie atvaizdai, pavyzdžiui, jau kaip neginčijami po šito Matušakaitės tyrimo, jau atsiranda ir Kretingos bažnyčios istorijoje šitas herminis vyro atvaizdas jau traktuojamas kaip Jono Stanislavos Sapiegos atvaizdas. Na, tas Sapiega, taigi, irgi nebuvo, kaip sakant, šiaip paprastas žmogelis. Jisai buvo taip pat paties Sarbievijaus apdainuotas, galima sakyti, pavadintas Sarmatų Demostenu, kuris taip pat buvo ir pranciškonų, ir bernardinų rėmėjas. Jo paties antkapis yra, tiesa, iš dalies išlikęs Vilniaus Švento Mykolo Archangelo bernardinių bažnyčioje. Ir jo laidotuvių pamokslė sakoma, stengiasi surasti tokias švento tikėjimo atramas, kurios būtų patikusios jo tėvui, tai yra Leonui Sapiegai. Ir tarp įvairių vienolyjų tokia išsirinko, kurios įkūrėjas, kaip pasakoja visiems žinoma istorija, rėmė Laterano bažnyčią. Todėl tas irgi Sapiegos figuravimas, integravimas į bernardinišką bažnyčią atrodytų kaip ir visai logiškas. Bet įvyko ir dar vienas dalykas. Iš karto po Sofijos mirties Jonas Karolis Chodkevičius ėmė ir susitokė su 20-metė Ona Aloyzė Ostrogiškė. Ir ta santoka truko labai neilgai, nepilnus metus, bet jisai palaidotas jau antrosios žmonos rūpesčių Ostrogė, jos funduotoje Mergelės Marijos ėmimo į dangų parapinėje bažnyčioje skriptoje. Vėliau ten perkeltas į kitą bažnyčią, bet esmė tokia, kad tas lūkestis pirminis ir tas projektas pačią bažnyčią traktuoti kaip šeimos mauzoliejų, kur esminis šeimos narys, pagrindinis šeimos narys Jonas Karolis, žodžiu, kaip ir nebedalyvauja tam projekte, jis atsidūrė kitoje vietoje. Bet nubrėžus iš tai tokias direktyvas priimu prie savo tokios metodologinės nuostatos, reiškia, aš tyrinėju dekoruotą architektūros dalį, kuri yra kartu tokia visuma savyje, durys arba portalas, ir
Ir tai toks savitas dalykas, viena vertus, kaip ir siejasi su asmenų, konkrečiai Jono Karolio ir Sofijos asmeninė reprezentacija, kuri pagrindiniai tos reprezentacijos elementai tai yra herbiniai skydai, herbai. Ir kas čia, kuo aš čia galiu remtis, kas yra taip, žodžiu, apie tai tyrinėjęs ar rašęs, tai iš tiesų tokia specifinė čia ta literatūra ir ji labai tokia heterogeniška, viena vertus labai empiriška, tai yra tokie meninių amatų tyrimai, drožybos tyrimai, izoliuoti, vengiantis sieti su kitom šakom, jeigu medis, tai medis, ten vengiama jokių tokių analogijų su, tarkim, kita plastika. Bet taip pat yra tyrimų, kurie analizuoja pačią iš vis tokią, kaip reprezentacijos formas, reprezentacijos strategijas. Tai galima paminėti Jano Bielostockio darbą apie 16 amžiaus pabaigos, 17 amžiaus pradžios Venecijos bažnyčių fasadus, kurios jisai atrado kaip fundatorių šlovės paminklus, kur pasaulietinė simbolika išstumė religinę, jinai tam padominuojanti. O kitas blokas tyrimų yra, pavyzdžiui, apie bažnytinius portalus, daugiausia viduramžių portalus, kurie analogizuojami su rojaus vartais. Remiantis tai, kad tai yra tokia kaip liminali zona, perėjimo zona, ir tai yra toks perėjimas per Kristų į amžinybę, į kitą pasaulį. Taigi duris arba portalas tai yra savita struktūra. Ir jinai turi tokio ekranišką pobūdį, galima sakyti. Ir skaitydama tokį įvadą apie kino teoriją, tiksliau kino teorijos tokį darbą, ten buvo kalbama apie filmo užsklandą ir kokią filmui reikšmę turi užsklandą, tas screen, ir ten sieja žodžiu su germaniškų žodžių skrim, kuris turėjo tokią apsauginę skydo prasmę ir taip pat nurodė tam tikrą dalykų išdėstymą, kaip nurodymą, kas yra už to skydo, už tos uždangos ir kaip tam tikrą anonsavimą. Tai ten buvo rašoma, kad štai kinui labai svarbu yra ta uždanga, tas skydas, tas kaip su kuo susiduria pirmiausia žiūrovas. Ir pagalvojau, kad ta pati logika veikia ir bažnyčios portalo atveju, nes čia iš tikrųjų išdėstyta turėtų būti visa šventovės programa, visa idėja, kas ją pastatydino, dėl ko, koks turinys, koks titulas, viskas čia turėjo būti sudėta. Būtent čia turėjo būti pagrindinė tokia, prasidėti pasakojimas apie šitą bažnyčią, panašiai kaip pasakojimą apie knygą pradėdavo tituliniai puslapiai, kurie irgi pasako, kas autorius, apie ką knyga ir kartu turi privilioti publiką, patraukti, skatinti reikiamą dėmesį ir įtampą. Ir kartu turi nustatyti tokią toną arba atmosferą. Kitas dalykas, kad galbūt susijęs su tuo, tai kad tai yra toksai utilitarus daiktas, kuris yra dekoruotas, tai yra papuoštos duris. Ir čia noriu prisiminti tą tokią irgi tai, kas yra švistas daikto puošimas, rėminimas,
Ir čia man parankė Olego Grabario mintis, kad dekoro buvimas ant daikto, šiuo atveju durų, gali būti lyginamas su mąstymu kaip savitų paviršiaus pagrindu, iš kurio išauga mintis arba konceptas ir kuris tam mąstymui leidžia pasirodyti ir jį išbaigia. Taigi tie visi motyvai įvairūs ir architektoniniai, ir grinai dekoratyviniai, ir simboliniai, jie sudaro tokį pagrindinio to daikto, to pagrindo, jį tarsi apmąsto. Sudaro tokį kaip ir puošmeną, ir kartu ir puošmeną, ir kažkokį tokį apmąstymą, išbaigimą. Ir aš keliu prielaidą, kad šioje architektoninėje struktūroje antropomorfinis atvaizdas nėra savarankiška individo reprezentacija, bet jis jungiasi su kito pobūdžio motyvais ir dalyvauja kaip kažkokios visumos ir kažkokio sudėtingo, tačiau organiško pranešimo elementas. Dabar, kalbant apie tas tokias zonas, kurias, kaip sakiau, yra galima išskirti kelias, išsiskiria savo svarbumu ir tokiu nepaneigiamu, kad jau tikrai galima pasakyti, kas tai yra ir ką vaizduoja ir ką simbolizuoja. Tai yra viršutinė zona, kur vienoje pusėje, kairėje vaizduojama, tiksliau dešinėje iš tos pusės, Jono Karolio herbai, iš kitos pusės Sofijos. Ir apie herbo reikšmę gražiai yra pasakęs Bonaventūra Čerlinskis, pranciškonas Jono Karolio laidotuvių pamoksle. Jisai sako, mūsų lenkai savo herbose vieni pasagas, kiti kalavijus, strėlės, kryžius ir kitas figūras, o kiti vairius paukščius ir žvėris vaizduoja ir taip jos myli, kad savo brangenybėmis vadina ir laiko kažko itin, itin brangiu. Ir tas herbo kaip savitos nuosavybės, asmens identifikacijos paskirtis yra baroko epochoj totaliai visur paplitusi ir ginklais, ir ginklai herbais būdavo paženklinami, ir leidiniai, ir dedikacijos, ir kaip sako Hansas Beltingas, herbą galima vadinti tam tikra kūno medija. Beltingas netrado tokių pavyzdžių, kur vienoj pusėj, ten berods 15-16 amžiaus, tokie ant medinio pagrindo tapyti atvaizdai, kur vienoje pusėje yra toks mimetinis portretas kokio nors asmens, o kitoje pusėje herbas. Ir jisai sako, kad tai yra, vat, herbai funkcionuoja kaip asmens kūno medija. Herbas skydė, kaip ir portretas ant kažkokio pagrindo, tai dvi kūno medijos, savities mens kūno pakaitalai, kurie išplečia jo buvimą erdviškai ir laikiškai. Ir kaip išplečia? Išplečia taip, kad herbas atsinešamas iš kartos į kartą ir jis perteikia ne tik individą, bet ir giminę, reiškia perteikia ir bendruomenę. O tos pridėtinės dalys ženklina ir teritorines valdas, ir įvairias giminystės kitus ryšius, kilmę iš motinos pusės, iš tėvo ir panašiai. Čia visas menas tos herbus skaityti ir šifruot. Bet, o portretas, Beltingas savitai ir tą pateikia kaip opoziciją, tą tradicinį portretą, kuris perteikia tik individą ir šiuo požiūriu tai yra savita herbo pozicija, kita asmens reprezentacijos pusė. Žodžiu, durų dekorą galima ypač dėl tos raiškaus
tos pačioje viršuje komponuojamos herbinio motyvo galima palyginti su panegyriniais ar laidotuvių progas skelbtais tekstais. Ir metodologiškai šitas bandymas dailės srities paminklas sieti su paraleliai su kartu arba paraleliai funkcionavusiais tekstais nėra naujas. Jau Irena Vaišvilaitė, analizuodama Leono Sapiegos antkapinį paminklą, pastebėjo, kad, cituoju, antkapio lygiaprasmis heraldinių, siužetinių ir ornamentinių elementų jungimas primena laidotuvių pamokslą, tai yra artimo žanro reiškinį. Beveik visada pamokslų šlovindavo ne tik mirusiojo asmenį, bet ir visą giminę. Ir antkapyje dažnai herbas užimdavo panašią vietą kaip ir pagal svarbą, kaip ir mimetinis atvaizdas. Ir pamokslė herbai, žodžiu, plačiai aprašomi ir jie siejami ir analogizuojami su žmogaus gyvenimu. Ir kai aš peržiūrėjau keletą tų pamokslų, laidotuvinių pamokslų, paskui proginę literatūrą, supratau, kad tas Chodkevičiaus grifas, kuris sudaro erelis ir liūtas, erelio galva ir liūto kojos arba, žodžiu, kojos nugara, tas korpusas, tai buvo toks pamatinis motyvas, kuris visur kartojosi ir grindė visą Chodkevičiaus šlovę, sėkmę ir panašiai. Ir tai pradžia nuo Sarbievijaus akmens pašventinime. Ir iliustracijoje matote, kad tas šalia vaizduojamas Chodkevičius, bet viduryje emblemoje, kur šlovinamas Chodkevičiaus karingumas, vaizduojamas grifas su heraldinis jo ženklas, tas heraldinė ta kūno medija, kuri kovoja su tais priešais. Ir tas tekstas skelbia, mūsų yra daug, o pačioje aš jūsų skaičiuosiu savo kalaviju. O pats saurame sėdi už stalo ir nieko neskaičiuoja ir net kalavijo nelaiko rankoje, bet jo tas herbas, jisai pats, galima sakyti, herbe, jo esmė, jo simbolinė figūra kovoja. Ir ta figūra yra, kaip sakiau, yra esminė, tas net paties siūloma pačiam Chodkevičiui save suvokti tarp ginklų, kaip čia Sarbievijus sako, kad skirtingi ginklai, kryžiai, grifas, pasaga, trys upės ir taip toliau, žodžiu, jei padėsi bažnyčią tarp tiek herbų, matys save Karolius šlovinama karo viduryje. Tai čia tas tapatybės išskaidimas, jisai čia vyksta labai taip sklandžiai ir natūraliai, jisai čia, ta prasme, kuo daugiau tas asmuo išskaidomas, į kuo daugiau dalių, su kuo daugiau fenomenų jis gali būti identifikuotas, tuo jis yra vertingesnis. Grifas, tai iš tikrųjų ir mano tapo tas pranešimas, jo preambulė, tas hybridiniai atvaizdai Chodkevičiaus, pats grifas yra klasikinis hybridas, hybridinė figūra. Ir kaip teigia Bonaventūra Čerlinskis, tai atvaizdas sudarytas iš paukščio ir žvėries. Ir tai labai senas šitas simbolis, jis jau Graikijoje simbolizavo budrėją jėgą, kovos troškimą, išdidumą, ant jo jodavęs Apolonas, jis saugodavęs auksą ir panašiai. Krikščionybėje grifas susietas su
Jėzumi Kristumi, nes ir erelis, erelisgi žiūri saulę, gali žiūrėti saulę neužmergdamas akių, kaip ir Kristus žiūri į Dievą veidas į veidų, o taip pat liūtas yra, na, liūtas iš vis labai šventraščio mėgiamas gyvūnas, turbūt pats populiariausias, kažkur skaičiau, kad jisai, ai, ten toliau surašiau, žodžiu, apie liūtą, kad paminėtas 140 kartų berods. Ir siejama su jėga, drąsa, taip pat grėsmingumu ir ypač mėgtas Senajame testamente, nes atitiko tą tokią militarinės tas vertės ir siejama su Izraelio tauta. Pradžios knygoje Jokūbo testamente skaitome, Judas yra tarsi jaunas liūtas, nuo grobio pakilai, mano sūnau, jis priglunda, atsigula tarsi liūtas, tarsi žvėrių karalius, kas galėtų drįsti jį prikelti. Kita liūto reikšmė, tai yra, na, pražutinga grėsmė. Psalmių tekstuose yra prašoma viešpatės apsaugoti, ištraukti iš liūto nasrų. Ir ilgainiui liūtas irgi atsirado kaip ir nuodėmės simbolis. Pavyzdžiui, vienoje psalmėje sakoma, slapčiom sėlina lyg liūtas tankmėje, jis tyko, kad pagrobtų vargšą, čiumpa vargdienį ir velkai savo pinkles. Na ir taip toliau. Bet dėl tos narsos, sėkmingumo, drąsos, visgi liūtas buvo mėgiamas ir dažnai turėdavo tų teigiamų konotacijų. Ir nuo 9 amžiaus, kaip sakiau, buvo ir paties Kristaus simbolis, nes toks yra pasakojimas, kad maži liūtukai gimė, 3 dienas guli kaip negyvi, kol neprieina tėvas ir juos neįkvėpia. Tai buvo simboliškai interpretuojama, siejama su pačiu Kristumi. Ir, na, tai ir grifas, ir erelis, ta prasme, ir tokie, žodžiu, patys savaime stiprūs simboliai, o jų ta tokia hibridinė jungtis, na, sudarė tokį, nu, karališką valdžios tokį, na, valdžią simbolizuojantį hibridą ir kartu grėsmę. Ir kartu dar jie jungiasi tuo, kad jie abu tie simboliai yra soliariniai, siejasi su saule. Ir kartu ten irgi nuo graikiškos tradicijos buvo manoma, kad ant grifo jodavęs pats Apolonas ir tas grifas augodavo auksą. Ir paskui, pavyzdžiui, 17 amžiaus tekstuose vienam tekste patį Chodkevičių radau, kad analogizuoja irgi sieja su Apolonu. Galbūt per tą grifo, galbūt per tą soliarnę simboliką. Ir štai čia dabar toks įvyksta įdomus judesys, kad ta žodžiu, herbinė zoomorfija, tokia, žodžiu, visiškai simbolinė, pereina į portretinę. Kad tai, kas būdinga tam grifui, paukščiui, siejama su konkrečiu Chodkevičiaus aprašymu. Pirmasis tai padarė Bonaventūra Čerlinskis, jisai laidotuviniame pamoksle ir jis parašė, kad, žodžiu, aprašė pačią jau Chodkevičiaus išvaizdą, akcentuodamas lenktą nosis, su tokia Platona vaizduoja, tai išmintingiams priskiriama nosis, o taip pat kovingiams žmonėms, arimaspės vadinamiems. Šitą vietą pakartoja po kelių metų ir Birkovskis savo irgi laidotuvinėme pamoksle, tos pamokslus publikuodavo ne iš karto po mirties, kada išeidavo, nebūtinai iš karto.
Bet literatūrai, pavyzdžiui, Vaitkevičiūtės tyrime, būtent šita vieta cituojama Birkovskio pamoksle. Ir nesusiejant su to, kad Birkovskis nusižiūrėjo nuo Čerlinskio. Bet tai eina toks kaip savitas toposas, ta erelio nosis, kad turėjo tokią išvaizdą, kokią turėjo turėti didysis etmonas, veidas iš pirmo žvilgsnio griežtas atrodė, pilnas didybės, išties marsiškas, aukšta kakta, erelio nosimi, etmoniško garbingumo ženklų. Na ir iš kur dabar čia visa tai eina? Ir pasirodo ne šiaip sau, nors nėra nei Birkovskio, nei Čerlinskio tekstų nuorodose, kad jie rėmėsi kokį nors Džambatistą de la Porta, bet akivaizdu, kad rėmėsi. De la Portos knygų yra universiteto bibliotekoje ir Tai buvo, žodžiu, toks jau atgimimas iš visos fizionomikos mokslo, nors iš tikrųjų tai nuo 5 amžiaus antros pusės Hipokratas pastebėjo žmogaus charakterio ryšį su veido bruožais. Pitagoras ir Sokratas, rinkdamiesi mokinius, jau savo naudojosi fizionomikos žiniomis. Bet jau pats toksai kaip atraminis veikalas, tai Aristotelio fizionomika ir jo nuopelnas buvo esminis tiem tolimesniem šios srities tiem mokslam, kurie jos dabar laiko tokiais pseudomokslais. Bet Aristotelio fizionomika paremta ryšio tarp kūno ir sielos prielaida, ryšio tarp vidinių ir išorinių žmogaus dimensijų, tokių žodžių, kad visgi tai, ką matome, siejasi tai, kas yra žmogaus charakteryje, prigimtyje. Ir kaip jis rašo, visos sielos aistros atrodo siejasi su kūnu, nes kūne vyksta jų buvimo, atsiradimo ir išnykimo modifikacijos. Ir tas ryšys yra tarp kūno ir sielos neišvengiamas ir būtinas. Ir jisai tokia atliko klasifikaciją arba tipologiją tų žmogaus tipų, veidų, atrodymų ir panašiai. Ir ta klasifikacija jam tiesiog padėdavo atskirti stiprius nuo silpnų, talentingus nuo netalentingų, kvailus nuo drąsių, bet tokią paskirtį turėjo. Ir būtent Aristotelis apie žmonės su erelio nosimi teigia, jog jie kilnus, tačiau plėšrus. Ir ta Aristotelio išskyrimas tos erelio nosės ėjo iki pat 17 amžiaus ir aš taip įsivaizduoju, kad būtent į Birkovskio ir Čerlinskio tekstus pakliuvo per tą aristotelinę tradiciją. Čia dar man įdomu ir kažkaip siejasi su mano to tyrimu, būtent tas, čia atėjau per tą nosies motyvą, bet iš vis tas žmogaus veido siejimas su gyvūnu, kas čia per tokia tipologija. Ji irgi ateina iš aristotelinės tradicijos. Ir pats de la Porta aiškina, kad štai sunku suvokti tos žmonių charakterius, jie tokie sudėtingi, bet žiūrint į gyvūnus, matome, kad avis atrodo, avis kaip avis, bet ir elgesi, tada žinai, kad pagal išvaizdą gali numatyti kažkokį ir elgesio programą. Karinga išvaizda kaip liūto, jinai ir programuoja karingą elgsena, kaip ir tas snapas, plėšrus, jisai, žodžiu, per regimybę jau gali nuspėti ir tam tikrą veiksmų programą išvelgti. Ir taip pasiūlyta tokia zoomorfiška artikuliuota žmogaus veidų tipologija, tokias kaip panašybė pranašauja ir atitinkamas savybės. Ir tai jis papildė ir konkrečių istorinių ten karvedžių sąsajomis su konkrečiais faktais toje knygoje.
Tačiau mūsų atveju svarbus ryšys tarp tos heraldinės zoomorfinės ir tos zoomorfinės interpretacijos, kuri perkeliama į konkretų portretą. Tačiau yra dar viena komplikacija mūsų tyrimo objekte, tai būtent orderis arba tas akmuo ir kaip artikuliuotos tos hermos ir kas tos hermos arba terminai. Hermos ir terminos, tai antropomorfiškai apipavidalinti stulpai arba akmenis, na tai irgi hibridinės struktūros, tik tai kitokios. Čia dėl laiko stokos nesileisiu į visą tą hermos kilmę antikinę, vaizdavimo tradiciją ir čia tik galima prisiminti, kad hermos, tokios, žodžiu, tie patys akmenys antropoformizuoti, jie turėjo paskirti žymėti teritorijas ir ypač romėnai jau tą terminą įvesdami, termino tą tokią dievybę siejo su ribų apsauga ir tiems terminams ir aukodavo specifiškai prie tos ribos iškasdavo tokias duobes ir ten pildavo įvairias gėrybės. Ir tų ribų akmenų, kurie buvo skirti riboti teritorijas, nevalia būdavo kaip nors perkelti ir nustumti. Ir, na, bet jų esmė ta, kad jie kilo iš dievybės atvaizdo, tai būtent hermio vaizdavimo graikų tradicijoje. Po to tai perėmė romėnai ir paskui net konkrečių žmonių atvaizdus ėmė taip vaizduoti, kaip, žodžiu, galvą arba iki pusės krūtinės siedami su akmeniu arba kolona. Bet 16 amžiaus pabaigoje, 17 amžiai, tos hermos bažnyčiose, jos būdavo ganėtinai retos, bet daugiausia jos apipavidalindavo įvairius taikomojo pobūdžio daiktus, tai atraminės figūros labai tikdavo įvairiem rėmam, kabinetam ir taip toliau. Alberti rekomendacijos architektams hermas siūlo naudoti ne visuomeninėje, o privačioje architektūroje. Anot jo gražiai atrodo, kai vietoje paprastų durų rėmų naudojamas hermų pavidalo atramos. Vazari taip pat po teorinio diskurso apie kolonas pateikia tokį atraminių antropomorfinių figūrų, kurios gali būti naudojamos aprašymą. Jos gali būti padarytos kaip mergelės, satyrai, puti ar kitos rūšies monstrai ar keisti dalykai gimę dailininkų fantazijoje. Tai matyti, kaip visiškai ta antikinė hermos kaip dievybės prasmė visiškai devalvuojasi ir tai pasidaro tokios, nu, tiesiog dekoratyvios figūros, kurios gimsta dailininko fantazijoje ir skirtos apipavidalinti. Ir čia iš to suvardymo, kad padarytos kaip mergelės, satyrai, puti, nu, žodžiu, tokie, žodžiu, marginalios, tokios antropomorfiškai apipavidalintos figūros, kurios neturi tokios svarbios simbolinės prasmės. Ir kaip minėjau, daugiausia jos išpopuliarėjo baldų dekore. Buvo labai populiarios grafinių tokių pavyzdžių knygos Hanso Vredemano de Vries, taip pat de Serso, Atlanta ir Karietidės, buvo pateikiami įvairūs pavyzdžiai ir tais pavyzdžiais rėmėsi ir medžio drožėjai, ir akmentašiai, jie buvo skiriami, net buvo ir įvardėjami kai kur pavyzdžiai,
akmens ir medžio dirbiniams ar panašiai. Ir pakliūdavo jie va į tokius dirbinius, kaip šitie kabinetai, vienas, žodžiu, iš švediškas, kitas vokiškas, apipavidalina, žodžiu, struktūras. Gali būti veidrodis, čia vat veidrodis venecijietiškas, metalinis, ten mediniai dalykai, ta medžiaga čia nėra taip svarbi, bet grafiniai pavyzdžiai, jie galima sakyti, yra architektas remiantis įvairiais pavyzdžiais, iš jų padarydavo kaip koležą pagal užsakovo poreikius ir taip ir taip kažkokiu būdu, iš kažkokių grafinių planų, pavyzdžių atsirado ir mūsų objektas. Kodėl konkrečiai ir zakristijos duryse, ir tose pagrindinio įėjimo duryse naudojamas jonėninis orderis? Aš spėju, kad radau tokį prašymą, kad pavyzdžiui, įvairių yra interpretacijų, bet dorėninis orderis paprastai siejamas, asocijuojamas su Jupiteriu, Marsu, Herkuliu, o jonėninis su Diana, Apolonu ir Bachu, korintinis su Vesta ir taip toliau. Toksai 16 amžiaus pabaigos Johannas Šiutė savo knygoje apie orderius Apoloną siejo su jonėniniu orderiu. Ir čia prisiminiau tą Bonaventūro Ščerlinskio irgi pamokslą, kuris interpretuodamas Grifą Chodkevičiaus asmens raiškos plotmėje, taip pat irgi akcentuoja tą apolonišką įpradą, Apoloną. Jisai sako, pagoniškoji senovė grifus Apolonui pašvesdavo, todėl ir ant imperatoriaus Galeno monetas iškaldintas grifas su užrašu Apolonui skiria Augustas. Jose Apolonas būdavo laikomas nemirtingu ir visada jaunu dievu. Jį vadindavo bedėmės Apolonas. Taip ir maloningas Jonas Karolis dėl savo tvirto tikėjimo, krikščioniško gerumo, pagyvinto fundacijomis ir aukomis dievo garbei ir jo tarnų išlaikymui nemirtingas gyvena danguje. Tai čia va ta sąsaja Chodkevičius, grifas ir Apolonas su to jonėniniu orderiu. Nežinau, man ta sąsaja atrodo visai logiška, nors jis tokia labai asociatyvinė. Na ir iš tų tokių menotyrininkiškų triumfų, kaip sakytų Arūnas, tai tų pavyzdžių paieška ir radimas. Nepavyko man rasti, pavyzdžiui, projekto durų. Nežinau, turbūt čia yra būtų priliktų kokiam nors stebuklui, bet tos liūto galvutės, kurios yra cokolinėje pagrindinių durų dalyje, tai aš manau, kad jos visgi yra iš to paties šaltinio arba bent jau labai panašios kaip Verikso raižinyje Amžinybė, kuris apipavidalina Johano Davido veikalą Veredictum Christianum, tai toks jėzuitiškas veikalas, apie tokias bendrasias krikščioniškas tiesas, kurio viduje yra vat šita liūto galvutė kaip laikų pabaiga ir kartu kaip amžinybė. Ir jos ta vieta pačioj abiejų durų, žodžiu, apačioje, kaip pagrindas, irgi yra tokia neatsitiktinė. Na ir dar vienas motyvas, tas to rožinio arba rožančiaus karoliukai su kutais, kurie gali būti šiaip toks dekoratyvus motyvas, bet kartu ne tik dekoratyvus, bet simbolizuojantis maldą.
malda už mirusiuosius, kita vertus tai yra ir pačių Bernardinų aprangos dalis, jie nešioja tokį didžiulį rožinį tokiais stambiais karoliais ir jų kaip vienuolių viena iš tokia pagrindinių misijų ir paskirčių yra malda už mirusiuosius. Todėl manyta, kad neatsitiktinai Chodkevičiai pasirinko savo šeimos mauzolėjų būtent Bernardinų globojamą bažnyčią. Tai ir kalbant dabar apie tą bendrą tokią struktūrą, prisimenant, kaip padarytos tos durys, tai atsimenat, viršutinėje dalyje yra Chodkevičių herbai, dešinėje pusėje Chodkevičiaus, kairėje Chodkevičienės. Ir skaidoma į tokias horizontales dalis dar Kristaus, Chodkevičiaus pusė yra Kristaus galvutė Chodkevičienės Marijos. Ir vidurinėje dalyje, man dabar turbūt teks vis tiek kažkaip čia dingo mano tą pagrindinę. Tai ačiū, geriau aš tada nesustosiu. Žodžiu, čia yra tas herbinis skydas, čia tos mažosios galvutės, kurios dar akcentuoja, kad čia, žodžiu, Kristaus pusė, Marijos pusė, ir tai antrina monogramos. Pagrindinėje dalyje yra Kristaus monograma karūnuota, čia yra Marijos monograma, čia turėjo kažkas būti. Ir čia yra tos trys hermos. Tai viršutinėje dalyje patys fundatoriai, steigėjai, konkretus asmenys. Vidurinėje dalyje ta konkretizacija, tai yra tokia jau galima sakyti pati bažnyčia, jos titulas, aš manyčiau, kadangi bažnyčia skirta apreiškimo tematikai, čia galėjo būti apreiškimo diptichas įkomponuotas centre. Pačios monogramos pateiktos tokiu bernardiniškų principų, kai bernardinai mėgsta Jėzaus Marijos atvaizdus pateikti abstrahuotai per jų vardų trumpinius. Ir ta apatinė dalis, kuri vaizduoja tas trys hermas, kurios apvytos tais rožinio karoliukais. Ir netikėtai radau tokias simbolinius rožinio atvaizdus, kurios vaizduoja kaip tokias trys, pavyzdžiui, trys dekoratyvinius tokius, trys dekoratyvinės struktūras, kurios primena tai, kad rožinis turi tas trys dalis, džiaugsmingąją, skausmingąją ir garbingąją. Ir čia išreiškiama grinai per ornamentą, visiškai asociatyviai. Galima įsižiūrėti į augalus, galbūt skausmingoji ten aštresni lapai ar kažkaip digliai, ar garbingoji labiau užsiskleidusios tos gėlės, bet čia tiesiog net neprašomas, neįvardėjamas dalykas. Ir ar daugiau tokių, pavyzdžiui, Verikso raižinių, kuriuo jie konkretizuoti labiau. Bet čia man susisiejo su tuo, kad, pavyzdžiui, vidurinioji dalis skausmingoji yra paženklinta kryželiu. Visos tos hermos siejasi irgi per tą, nu, per tą manieristinę tokią, tas metalinę žiedą imituojančius motyvus, bet kartu ir per tą rožinio devocionaliją ir manyčiau, kad galbūt čia tiesiog yra tas toks simbolinis maldos užmirusius maldos perteikimas, bet kartu ir pačios visos bendruomenės nuoroda, abstrakti nuoroda. O jeigu galbūt jie galėjo būti ir įrašyti konkretus vaikai,
Tai nežinau, čia palieku tokia kaip, na, kaip klausimą, kuri visgi aš, nu, nelaikau uždarytų. Na ir tos tuščios vietos, kurios yra faktiškai pati pasakojimo esmė, pagrindinis pranešimas, kuris lieka atviras ir neišbaigtas, apie ką visą tai vyksta. Mano versija, kad apie bažnyčios titulą. Na ir jau, kadangi mano laikas baigėsi, tai čia tokios, ieškodama dar tų kažkokių analogų, pavyzdžių, tai nuradau panašų dalyką, panašų, pavyzdžiui, to paties laiko Vilhelmo van den Blokės epitafija Gdansko bažnyčioje, bet čia kita medžiaga. Mano kolegos sakytų, kad ką tu lygini medį su akmeniu, bet galėjo būti pagal tuos pačius pavyzdžius galbūt kūriama, nes panaši ta pati proporcijų logika ir ypač kolonos, tos joninio ordine kolonos, kurios iki dalis jų tarsi apaugusi tokia ornamentika, dalis tarsi išsilaisvinusi, eina tom vertikaliom kaneliūrom stiebėsi į viršų. Na ir taip pat tos liūtų galvutės, bet jos, nu, labai paplitęs motyvas, tai galbūt čia nėra toks stiprus argumentas. Ir tas pats Blokė, nors nėra patvirtinta dokumentais, bet ta empirinė analizė kaip ir leidžia tvirtinti, ir Matušakaitė tai yra įsitikinusi, kad Blokė yra sukūręs Stanislavui Radvilai ant kapį Vilniaus Bernardinų bažnyčioje. Tai ta pati vienuolyje, panašus laikas ir Hermos. Taip, čia baigiu savo paskaitą. Čia aš norėjau tokią skirtį padaryti, bet gal nepavyko išryškinti. Visgi toks mimetinis atvaizdas, portretas, jis buvo vertinamas kaip tikras. Ir tie, ir
ir tas portretas, tapytas portretas ir tekstuose, nu, dažnai, kad aš tai nutapysiu portretą, arba išausiu aš ten tas tarkim, Laurentijus Boris, tai karo machijai, irgi kaip ten šiek tiek aprašo Karolio išvaizdą Kurkevičiaus, tai aš išausiu ten kilimą, kartu pavaizduosiu ir ten, aišku, ten tas tokio apologetinis tas portretas pavaizduotas, bet vis tiek, reiškia, tie vaizdiniai artefaktai, jie funkcionavo, jie buvo vertinami ir jie buvo reikalingi, miniatiūros ten susipažinimu ir panašiai, jie visur, nu, jie dalyvavo, tik, nu, tas patikimumas, tai priklausė nuo dailininko talento, nuo gebėjimo perteikti tą panašybę. Bet čia norėjau parodyti gal nepakankamai ryškiai, kad tos visgi tokie hibridiniai atvaizdai, tai jie tikri buvo būtent herbose, nes ten nepaneigiama. Ten yra ženklai, kurie konstituoja asmenį ir aišku, kieno herbas, tik reikia mokėti perskaityti. Bet pavyzdžiui, kokioj nors ten kolonoj, kokioj hermoj pavaizduoti kažkokį visuotą vyrą, tai nebūtinai ten yra tas. Tai nėra tikra identifikacija, tai yra kažkoks personažas, kažkoks viena, nu, kaip tarptumė, kažkoks vyras. Ir, nu, nes jis dalyvauja dekoro sistemoje. Tai, bet tas panašybių ieškojimas jis yra, ir jis labai yra stiprus ir gajus. Ir čia galima prisiminti ir Jurginio tą išvalgą apie Aušros vartų Mariją, kaip Barbora Radvilaitė ir panašiai, tas noras atpažinti konkrečius dalykus, gajus. Bet, nu, atsakant į klausimą, tai, sakyčiau, 15 pabaiga kartu su renesansu atsiranda tokio portreto fenomenas. Bet mūsų kultūriniai terpiai čia kitaip, nėra taip. Aš panašu klausimą, kaip Saulius norėjo užduoti, irgi gauna tą patį klausimą, galiu pasakyti. Nes man tos čia daug gale kalba eina apie reprezentacijos tipus, tokius, kurie gali būti labai skirtingi. Ir kai parodė pačioj pradžioj tas Hermas ir sakė, kad Matušakaitė laiko portretistai, man iš karto šokė galvo mintis, kad nu, vis dėlto tai neįdėti yra, nu, Matušakaitė. Nu, neįmanoma to. Man rodos, tai, kas eina iš dabartinės fotografijos patirties, tai jinai kažkaip tai, aš neasmeniškai ant jos čia pačią rytinu, bet čia tas pats, kas Barbaros Radvilaitės įžvelgimas į koną, čia man atrodo. Tas pats kažkokia liaudiškas toks įsitikinimas, kadangi portretas tai yra toksai žanras, kur iš tikrųjų naiviai akis tarsi gali turėti racijos. Nu, panašus ar nepanašus į tokį, koks buvo. Tuo tarpu, jeigu mes norim kalbėti apie reprezentacijos tipus, tai visuomet turim kažkaip išskirti tas formales priemonės ir formalius bruožus. Ir pats įdomiausias dalykas iš to, ką parodė, man atrodo, tai yra geomatų skirtingų reprezentacijų, kurios visos yra reprezentacijos, kol jau galų gali daryti iki tokių, kur tau pačiai kyla klausimas, ar čia nėra grinai dekoratyvus elementas, ar ne? Bet netgi ir ten rožinį, pavyzdžiui, jeigu rožinys gali būti kvalifikuojamas, skaidomas į tris dalis, reprezentuojant grinai dekoratyvių gėlių kažkokių motyvų. Tai tas, man atrodo, jau mes prieimam čia prie kraštutinumo tokio, kad dar tam tikrą prasme viskas yra reprezentacija, tik tai reikia suprasti, kokiu būdu jis reprezentuoja tai, ką nori reprezentuoti. Nes naiviai akis tai sakytų, kad tai čia reprezentuoja gėlytės. Ar ne skirtingas gėlytės tokias. Ir man atrodo, kad kiaurai per tai, ką tu čia rodi, tas perėna, pavyzdžiui, iš tikrųjų šitie kapiteliai kolonų orderiai, imkim plačiau, orderiai, tai čia žinomas dalykas yra
kolonos, kurios tinka dėdėms moterims ir visada jos naudojamos yra. Yra tokios, kurios vartojamos dievams vyrams. Dabar tai, ką tu parodė, jonėniškas, kuris tinka Apolonui, o koks dabar tiktų Marsui, ar ką, aš nežinau, bet ką tai rodo, kad net ir tokiam abstrakčiam objektą kaip koloną mes turime reprezentatyvumo elementą, nors jisai yra labai kažkur toli paslėptas. Tai man bus, kad čia pats įdomiausias dalykas, tai mėginimas tas diferencijuoti. Man atrodo, galiausiai, kad čia kažkokia vis dėlto naivi prielaida, kad Hermoje gali būti portretas, kažkoks gramatikos pažeidimas, man atrodo. Nu, turi būti formų gramatika kažkokia, ir čia yra pažeidimas ieškoti individo veido bruožo. Tokio tipo atvaizduose, man tas rodo, kad atsitikti sumaišyti jau reprezentacijos taip, kad jie nebefigruoja. Ir kad jau nusitvėdėjau mikrofoną, čia man taps didelis klausimas, į šitą norėčiau atsakymą. O kitas, tai man atrodo, jau tokia smarkiai, tokia pedantiška, ten pati savęs, vienu metu užklausys, ar čia dešinė pusė, ar kairė pusė, kaip toms dalykas, kad herbai yra skaitomi, įvardinant juos priešininkai, ko galėtumėm natūraliai galvoti, kad tai, ką matau dešinėje, yra dešinėje po pusėje, ta, ką matau kairėje, yra kairėje po pusėje. Pavyzdžiui, tos hermos dvieje, ne? Yra dešinė herma ir yra kairė herma. Bet pagal heraldikos taisyklės tai yra atvirkščiai. Tu turi atsistoti į herbo vietą ir tada dešinė bus ten, o kairė bus ten. Tai čia įsimintinas dalykas visiškai formalus toks, ir tada reiškia, tu turi pasižiūrėti herbo, iš herbo pusės, tai suprastum, kur jo dešinė, kur jo kairė. Ir toliau, kai kalbėjo apie Jėzaus ir Marijos monogramas, tai irgi visiškai aišku, kad Jėzus yra pirmoji vietoje, Marija antroji, ir tos pusės irgi atitinkamos dešinėje yra. Dešinė apskritai yra garbingesnė pusė už kairę, čia savaime. Ir todėl, aišku, kur yra kas ir tas, tik tai parodo, kaip viskas turi būti skaitoma. Bet man atrodo, kad čia vėlgi už šitos heraldinės taisyklės, kurį tiesiog, yra tokia taisyklė ir viskas, man atrodo, slypi ir gyvesnis dalykas reprezentavimo, pavyzdžiui, nes lygiai taip pat mes orientuojamės žiūrėdami į žmogų, į žmogaus veidą, jeigu jis yra priešais mus. Niekad nepasakyčiau, kad tavo kairioje jis yra tenai, nors manėme yra kairėje. Ne? O kad ta tavo akis yra dešinioje, nors man tikrai matosi dešinioje. Tai vadinasi, čia irgi yra tas stojimas į priešais tave esančią poziciją ir įvardinimas. Tai čia tik smulki tokia pastaba. Iš tikrųjų, tai kas man būtų įdomu, tai ką tu galvoji apie tos, ką čia daryti su tais tipais, su ta tipologija tų atvaizdų, kur galvoju yra tokiam visiškai vienam dekoratyvumui, tam tikrą prasme iš viso niekaip vietos. Viskas yra reprezentacija, tik tai žiūrint, kaip kas reprezentuoja. Viena taisyklė yra, kabutėse, realistinė menės, čia šiandien buvo apie realistinį meną, o kito tipo taisyklė tokiam, kuris jau reikalauja tokios visiškos konvencijos ar kažkokių tokių komplikuotų darbų. Kažkaip tau dabar man atsakyti. Kad nežinau dabar, kaip pasakyti. Dėl tos, kad čia tokia totali reprezentacija, viskas
viskas pasidaro reikšminga. Na taip, ir man tai dar kažkaip patiko, nu ne tai, kad patiko, bet man tai to projekto toksai, nu, aišku, jis yra nepabaigtas dabar, nes išplėštas tas duris yra suniokotas, bet iš pat pradžių jis toks buvo nerealizuotas, kaip jau minėjau, kad per tas Kotkevičius visai kitoje vietoje palaidotas. Bet visas tas sumanymas, tai čia nuo jo, nu, vis tiek fundacija jo pradėta, nors žmona labai irgi ten reikšmingai dalyvavo, bet toks kaip ir neišsipildymas, ir kai tai neišsipildymai įsikūnija menuose, nu, ypač 17 amžiuje, tai man tokį, nu, jų yra ne vienas, kaip kažkada kalbėjau ir rašiau apie tą Karmelitės portretą, kaip lūkestį ir kai mirė mažas vaikelis, bet ant pavaizduotas didelis, ir ten yra ir danuolė, ir taip toliau, su visu statusu. Na tai čia irgi tokia, nu, kaip ir lūkestis, šitos amžinybės lūkestis ir visa struktūra padaryta, kad, nu, kas čia yra svarbiausia, tai čia Kotkevičiai, čia visa ta bažnyčia, bet čia bent dėl to, kad visgi kažkaip išsirišti, nu, kad kažkaip tai tas pamatinis amžinybės troškimas būtų išspręstas ir visa ta programa taip ir sudėta į tą durų ekraną, o ten, aišku, na, viskas svarbu ir tos gyvamutės ir panašiai. Aš dėl to portretiškumo hermų, nu, aš prisiminiau, kad, pavyzdžiui, relikvijoriai tokie, nu, irgi jie būna herminio tipo. Ir jų ten tas individualumas toks kartais ten būna susijęmi su konkrečiais asmenim, kartais ne, bet ten kartais būna įdėta į vidų bet kokių relikvijų, bet jis atstovauja kažkokį tipą, nu, kažkokį krikščionių kankinį, šiaip krikščionių asmenį šventą, o ten viduje įvairių būna visokių relikvijų, nu, ir būtent tas hermos tokia va, personifikacija, tokia persona konceptuali, jinai dalyvaudavo tokiomis teisėmis. Tik galbūt kažkoks čia galėjo būti hybridinis užmanymas, bet čia nėra jo niekaip kaip patikrint niekaip, nes galbūt ten tie vaikai, bet nežinau. Tos scholastikos portretų aš iš vis neradau, to Sapiegos radau, tai ten tik tai tie ūsai panašus, tai bet čia iš vis mada, tai, nu, tai čia ta panašybė yra tokia, nu, labai, labai toksai, na, nepatikimas bruožas, bet istoriografinėje tradicijoje yra įsitvirtinę. Ir sakau, aš kai pamačiau, kaip jau funkcionuoja tie tos germos, kaip, pavyzdžiui, kaip Sapiegos portretas, visur ten, žodžiu, moksliniai literatūrai, net tai kažkaip mane tas ir paskatino kažkaip imtis tokios savotiškos dekonstrukcijos. Ir nežinau, bet sakau, jinai tokia lieka visiškai atvira ir eskiziška. Ir dar problema ta, kad nėra tų kitų tokių panašių pavyzdžių. Toks vienkartinumas to tyrimo. Nes tokios medžio drožybos, būtent durų, portalų, yra, nu, neišliko kažkur. Nu, ir dar vienas iš tokių empirinių tikslų, tai visgi man buvo tas koreguoti tą datą, aš tada jas kvestionuoju, bet man atrodo, kad jau kad Kotkevičius, kai jau vedė tą kitą žmoną, žodžiu, tai jam tikrai jau, ta prasme, kad durys tikrai turėjo būti prieš tai padarytos, prieš tą bažnyčios konsekravimą, nes paskui visa ta šeima išsiskaidė ir man atrodo, užtat jos galbūt yra ankstesnės, tai čia tokia labai, na, toks labai siauras monotyrinis toks aspektas, kad iki 19 metų,
Na, o interpretacinė prielaida, kad čia yra toks, na, buvo solidus ikonografinis projektas, trim lygmenim, žodžiu, kabinantis šeimą, Chodkevičius, Bernardinų bendruomenė ir iš viso tą šventovės titulą, statusą ir tokia plačia bendruomenė kaip tos maldos karoliukus, kaip tokia universalija, visiems aktualų dalyką, kuris ir jungiasi būtent per tą bendrą maldą ir baigiasi tuo pagrindu, kurie nurodo į tą mauzoliejų, į tą požemį, kuris, nu, kaip ir begalinis, nu, tai va tas toks skaitimas gali būti iš viršaus į apačią arba atvirkščiai. Nu, ir aišku, tos pusės čia labai svarbios, bet man ta heraldika dar tokia nauja tema, tai atsiprašau. Čia tiesiog, dėl to klausimėlio, nuo kada galima autentiškumas bandyti. Iš tikrųjų, tai su renesansu paprastai tą sieną, bet prieš tai ant tos kokių pinigėlių, įtoką tam bando ir bando pasiekti, bet čia tiesiog jau neklausimas, kas ten. O šiaip tai įdomu, ar Ostrogė ten vyko kokių nors, nu ten matyti jau tik legendą, ar kažkokių detalių, ta simbolika kokia nors perkėdama, aš, nu, siejasi su to, kas buvo. Ta visa bažnyčia buvo nuniokota Ostrogė, paskui perkelta jo palaikai į kitą bažnyčią ir žodžiu, yra Ukrainoje, bet kažkur ten. Bet tas antkapis nėra barokinis, nu, žodžiu, ten perdaryta, ten visą tokį. Tai tuo pačiu simbolį turėjo būti jau. Taip, nes aš bandžiau ieškoti, man būtų įdomu ten susieti, bet kažkaip nėra daug. Tai, kad buvo palaidota Ostrogė ir jau visi tie pamokslai, tai ten arba broliui dedikuoti, arba jau naujai žmonai ir kažkaip. Aš noriu pasiteirauti dėl tų gerumų, kaip jūs jas traktuojat, tas, nes jūs vartojat visą laiką tą patį žodį, gerumą, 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 ar jūs traktuojat, kad yra tas pats dalykas, yra gerumą terminas akmenyje, Graikijoje, Romoje, paskui jūs yra ant durų, šitame ekrane, ar traktuojat, kad yra tas pats dalykas, ar jis kažkaip keičiasi dėl to, kad perina. Čia gerai net paklausė šitas. Aš vartojau taip, kaip menotyriniai, istoriografiniai tradicijai va tokie vaizdai įvardyjami ir jie kažkaip daugiausiai hermonis. Nors taip galbūt korektiškiau būtų, galbūt terminais, nes terminai kaip ir apima visus tos ir parietydės ir atlantus ir kažkokį tokį radau. Bet kadangi tokia jau istoriografinė tradicija, tai aš hermonus vadinu, bet sakau, terminai vėlesni, tai galbūt tiksliau būtų, nu, kadangi tokia raida buvo, galbūt tiksliau tais terminais būtų įvardinti, nežinau, bet pavyzdžiui, tose pavyzdžių knygose, tai ten ir hermos, ir visai ta labai tokia netvarkinga ta terminologija, ganėtinai chaotiška. Kažkaip reiktų nusistatyti, bet tas toks nesureikšminamas ir va tos antikinio motyvo toks naudojimas, kaip sakiau, va tos, kaip pavardino Albertis arba Vazarius per kablelį visokias įvairienybės, tai tas kažkaip eina ir toliau ir kažkaip išlieka, kažkaip nebelieka tokio, nu, to turininio aspekto. Galbūt, pavyzdžiui, tokioje taikomojoje dailiai, ten, pavyzdžiui, kokių medinių gliaudyklių, ten senoje drožyboje, ten irgi labai daug herminio tipo personažų. Tai ten, kurie apibūdinami taip, ten, kaip aktorius, kaip arba kaip koks nors mitologinis personažas, tai ten, tai ten kažkaip, na, ir tie pavyzdžiai tokie jie
glaudžiau susijęti su antikinė tradicija. Ir, o bažnytiniai dailiai, tai sakau, jūs tokios labai, na, į tokias turininės paraštės nustumtos. Kažkaip taip yra, kažkodėl. Atsiprašau, bet prie to paties čia mūsų šneko apie tą autentiškumą, tai matyti, čia pritariusiškai jau, nu, bet tas primetimas yra to naujų laikų, nebūtinai čia ar Matušakai, ar dar kas nors, bet dabar šitame kontekste truputį dar vienas aspektas, man visą laiką galvoju, koks klausimas, koks pirmas Lietuvos kunigaikštis ar koks nors, kad yra autentiškas, tai nu tai, sakykime, ten jo gaitos, antkapis ar kažkas, kas jau tai, bet Daumanto, iš kada stovė, nežinau, koranta, kaip tas vadinasi, ikona, kur Marija dviem rankom, reiškia, vieną laiką virš galvos ten moteriškė kažkokio, o kita vyriškis, ir tas vyriškis su pilvuku, ikonu. Tai iš rusų orientažo ten mokslininkai sako, čia galimas daiktas, kad tai yra Filipo amžiaus kažkokio atvaizdo kopija, nes ten pati ta ikona vėlės. Ir kadangi tai pažeidžia ikonos paaišymą, iškai tą visą kanoną, su pilais tai negali būti. Tai čia dar, mano dar mažas prašymas, prasukant, galbūt ten buvo tos kolonos, kolonos tokios, kur su biustu ten vieną tokią. Nu jau šitą. Kas čia tarp pimpaliukas, kas čia? O čia va tradicinė. Pasakykit, kas toks. Čia tradicinė herba. Nu, tai čia kaip tik terminas, tas tai yra vyriško sekso, tas simbolis yra vaisingumo ženklas, tai šitą turėjo pamiršti katalikų bažnyčią, kad galėtų jį traktuoti kaip tokį kažkokį visiškai jau dekoratyvinį elementą ir tada jau jisai, kaip sakoma, neutralizuotas, o šiaip tai priko čia, kaip sakoma, tas. Tai jie, tai yra biustas ir paskui jis pereina į keturkampį gryną akmenį, kuris jau nebeturi vaizdo, bet paskui tą šiuką vėlusi, tokia realistiška, kabutėse. Bet man atrodo, šitas negali peržengti jau tos tokios kultinės paskirties pirminės, todėl kad šitas visada būdavo ir čia esmė, vaisingumas labai senokas, kad daug senesnis už bet kokį patetiškumą ar ten ką nors, šitą panašytę yra gili. Aš labai trumpai, tai, nu, kaip sakyti, neseniai kaip tik mačiau Sokrato hermą, tai jokių ten vyriškų dalykų tikrai nebuvo. Tai nebūtinai, čia nebūtinas yra, reiškia, atributas, bet man visą laiką siejosi, čia kaip ir buvo kalbėta, kad hermas siejasi su autoportretiškumu. Nes yra Sokrato hermos, yra tų visų Sofoklių hermos, yra dvigubų portretų hermos. Tai čia turbūt aš nesu įsigilinus ir nežinau, kaip čia paaiškinti, bet gal čia yra skirtis, kur yra dekoratyviniuose namuose ir kur yra tos hermos savarankiškai, reiškia, stovenčios. Nes mano kažkaip atmintyje, ta antikinė tradicija yra hermas siejama su portretu. Tai gal iš to išplaukia Matušakaitės reiškia, tokia mintis. Tai, ką jūs galvojate, kad tą skirti hermos, reiškia, vaizduojama ir dekoratyviniuose menuose. Tai yra Demosteno herma, tokio, žodžiu, romėnai perėmė tas tokios dievybės vaizdavimo principus, perteikti konkrečius žmonės vaizduoti. Bet čia yra komplikacija tame, kad kai toj dekoro sistemoje dalyvauja tie vaizdai,
tada jie įsilieja į bendrą tą pranešimą. Ir tas portretiškumas, jisai yra, nu, kitomis teisėmis dalyvauja. Jis, nu, labiau kaip ir tipizuojamas, tokia savotiška, tai užtat ir, nes visgi atvaizdas, kai jau būdavo kūriamas atvaizdas, tai jis ir buvo siekiama parodyti tą jo, nu, kad to asmens, nes netaip paprasta būdavo, ne kaip dabar čia su telefonais visą laiką atvaizdus gamina, bet sukurti atvaizdą reikia būdavo daug pastangų, čia iš tiesas projektas ir sukurti atvaizdą, kuris yra konkretus, tai kartu ir pranešti ir visą tą aprūpinti žinią, nes tai yra įvykis. O čia dėl to, va, tos hermos kaip gyvybės, pati genezė to atvaizdo, čia va, su to seksualumo simboliu siejama, tas hermis buvo kaip ir piemenų globėjas, vaisingumo ir paskui kartais, kaip skaičiau, kad kai kur šis tik tai falo pavidalo būdavo tie atvaizdai. Ir, nu, paskui čia taip sudėtinga, čia ta portreto istorija, ji kažkaip išauga ir antikinė tradicija, jie turi tą tokią sąsąją, o vakarietiška tradicija, jinai jau kaip ir perkonstruoja ir visoje mano istorijoje yra tas toks su antika, nu, tas toksai banguojantis santykis, jis tarsi sustiprėja ir vėl, ir tas, pavyzdžiui, 17 manierizmas mūsų laikais, tai faktiškai vėl toks, jis, nu, mūsų kontekste, tai atsiranda tas su antika tam tikras toks koketavimas, ryšys ir jungimas tokios antikinės struktūros su aktualiais elementais, kaip rožinis, kaip veidas, kurio plaukai pagal tą dabartinę 17 amžiaus madą pereina į tas voliutas, tos garbanos, tai, nu, tai tokia aktualizacija, tik tai bet iki kokio lygio. Tai, na, aš kvestionuoju tokį priskyrimą portretui pagal panašybę, nes ta panašybė nėra tokia iki galo pakankama, mano akimis. Ir pats principas, kai atsiranda tokioj, nu, neįtin, tokioj, na, garbingoj vietoj, pačioj, tai yra toks, nu, kaip ir antstatas, pagrindas, kita vertus, nu, teoriškai gali būti ten pavaizduoti vaikai, kaip ateitis, dėl ko ir statoma ta bažnyčia ir panašiai, bet toks interpretacijų zona tokia. O Marijai Matušakaitė, aš dėkinga už tą tyrimą, nes, nu, va, užvedė ir tikrai be jos žingsnių nebūtų kitų žingsnių. Tai. Aš valdžiausiu nuo Sauliaus klausimą, kad jau dabar, kai šitas sugrįžo, tai jau negaliu valdytis ir noriu tiesiog visiems priminti ir Sauliui irgi, kad šiaip jau net ir realistiškiausi portretai yra reprezentacijos, jie turi savo reprezentacinės taisyklės, reprezentacinės struktūrai, kaip galima pasakyti. Ir kiekvieną beveik kiekvieną padaugumą reprezentacijų, kaip galima ir pasakyti, turi kažkokį nemetinį matmenį. Žodžiu, čia tai aišku reprezentacija, bet kažkodėl pasavadinai pimpaliuko. Iš karto, žodžiu, yra tas atpažinimo momentas. Ir tiesiog, man atrodo, kai mes kalbame, čia kaip mes labai galingai suformulavo tą klausimą, į kurį pat negalėjai, nežinojo, kaip kažkaip prie jo prieiti ir kaip atsakyti, bet šitų tokių teorinių požiūrių, tai mano galva, čia yra klausimas, kurį matmenį mes labiau pabrėžiam ir kuris mums yra svarbesnis. Tą nemetinį matmenį mes galime skaityti tiesiogiai. Nereikia nieko daug žinoti, kad atpažintum tas gerytas, ar ne, kuris šiaip jau nėra gerytas, ten yra rutuliukai. Lygiai taip pat kaip kolona, bet jinai ten reiškia tas kolonas, ar ne, ant durų, bet tai yra ne kolonas, tai yra vaizdinys, ta prasme, tai yra kolonas reprezentacija, ne, ar išraiška jos kažkokia, kaip čia. Čia jau tam tarsi mėtinį matmenį nutrinį, tiesiog vadinį kolonomis. Tai visada yra tas toks, nu, žodžiu, va čia, va toje vietoje kažkur prasideda ir kažkur baigiasi realizmas ir prasideda reprezentacija. Tiesiog, nu, kažkaip, gal mes negimkim nepamiršti tų dalykų, kad
kad čia vis dėlto yra, nu, nėra tos tokios jau griežtos labai ribos. Ir tada tiesiog yra klausimas, kurioje vietoje mes sustojame. Mums šiaip svarbu nustatyti, ar leidžia tai, kad tas durų ikonografijos ir jų visos tos struktūros skaitimas, ar jis reikalauja ir jis leidžia, čia yra korektiška tą patinti, kas Hermas su tais portretais ir čia nori ieškoti to momentinio panašumo. Ir ar turi pagrindo įrasti, nes jeigu neturi portreto, net visų ko palyginti, ką reiškia žmogus toks, koks buvo, ar ne, portretas, tai tik turi kažkokį vaizdą turėti prieš akis. Ar kažkokiu būdu kitų tą identifikaciją gali atlikti ir svarbiausia, ar nesvarbi yra, kas iš to. Tai žodžiu, čia toks vat. Tai aš ir kaip ir nežinau, ką sakyti, nes, nu, kaip ir jau kalbėta buvo panašiai, kad, na, taip, tai tokia totali reprezentacija, galima sakyti, bet ji viduje vėl turi savo tokį suklostymą ir tokius tam tikrus įtrūkius. Tai man tai, pavyzdžiui, nu, kaip be vis tiek, jeigu tai dekonstruoti, kaip buvo padarytas tos duris, jeigu, nu, vis tiek jos liks paslaptimi, jeigu nesirastų provaizdžių arba kažkokių projektų ir panašiai, nes dabar ta struktūra, jinai yra, nu, tik tai aš ją galiu tik interpretuoti. Ir interpretuoti iš tos dabartinės patirties ir įvedant kokios nors ten filmų užstumtas metaforas ar panašiai. Tai tik tai tiek, kad, nu, kas man tokie, nu, atradimai, tai yra tas iš Davido knygos tos graviūros Velikso, tų karoliukų, tų liūto galvučių, liūto galvutė išskleista kaip laikas, amžinybė, tai tas yra aišku. Paskui tos trys dalys rožinio visai tikėtina. Na ir viskas daugiau, nu, ar herbai, o herbai jau kas tikriausias. Tai aš maždaug ir sakau, tai čia. Ar formuluojama, idėjos? Taip. Nu, toks įdarbinimas vėl tų visos tos drožybos. Kaip tokios savitos bažnyčios programos, pasakojimo apie bažnyčią. Ir na ir tiek. Ačiū labai daug.